Labadiena, gerbimi moksleiviai. Šiandieną toliau mes mokysime apie sąlygos sakinį ir ką šiandieną mes darysime. Šiandieną ir kitą pamoką, ką darysime. Tai pirmiausia, įsijungsim pamokos atlikimo tvarką ir joje viską mokytojas išdėstė, ką reikės daryti. Tai išklausysime mokytojo pristatymą apie sąlygos sakinį ir paaiškinsiu darbo eigą. Pagal kompiuterio numerį renkimės užduotį ir ją darome. O darome tokią tvarką. Aprašome žodžiu, kaip įspręsti užduotį, kaip pasirenkam tą užduotį. Toliau pavaizduojame grafiškai tą užduotį, piešinukas, paveiksliukas. Toliau parengėme schemą tam uždaviniui spręsti. Parengėme programą su C++. Gali būti internete, gali būti su kode bloku. Įkeliame programos kodą ir atsakymo langą į bendrą Microsoft Word dokumentą, kuriame jau turi būti sprendimas, pavaizdavimas grafinis ir scheminis. Toliau darbo viršelėje turi būti vardyta sąlygos sakinio užduotis pavadinimas tos temos ir turi būti nurodyta, kas darė. Tai autorius Kauno technologijų universiteto inžinierijos licėjos mokinys vardas pavardė klasė ir kas tikrino Kauno technologijos universiteto inžinierijos licėjos informacinių technologijų mokytas metodininkas Artūras Šakalys. Tai tokia būtų tvarka tos pamokos. Dabar pažiūrėkime temas. Temos yra praktinis darbas. Va čia ir matome kompiuterio numerį 17 ir tam, reiškia, mes pasirenkame darbelius pagal užduotį, pagal kompiuterį, prie kurio kompiuterį sėdite, nuo durų skaičiuojant. Tai būtų ten pirmas, antras, trečias, ir prie kokio jūs sėdite, ten tokį uždavinuką reikia įspręsti. Tai aš čia parodysiu pavyzdį, kaip kelis pavyzdžius tokius pagrindinius, kaip viskas yra padaryta, kaip turėtų atrodyti, o paskui parodysiu, kaip viską užpildyti ir padaryti su Word'u. Tai dabar tai jau sekundėlę įsijungsiu. Taip, Artūras ir 7 klasė, 11 pamoka. Nu ir va, čia tokie bus bendri tokie darbai, kad kur panašus labai atsakymai, ten visa kita, tai jūs galite, pažiūrėdami šitą mano paruoštą dokumentą, gali prisitaikyti ir savo. Tai dabar žiūrėkime pirmą užduotį, kaip padaryti. Nu va. Turiu filmavimo rėmelius pataikyti, tai labai atsiprašau, kad truputį užtrunko, bet tikiuosi, kad jūs matysit viską. Tai dabar matome viršelį, kaip turi sąlygos sakinį užduotis, paveiksliuką pagal temą įdedate, toliau nurodote parengė, kas, koks autorius kas, tai vardas pavardė jūsų, mokinys ar tai mokinė. Ir klasės 7 ten ACBD taip toliau. Na ir tikrino darbą KTU inžinierijos licėjos informacinių technologijų mokytis metodininkas Artūras Šakalys. Yra turinys parengtas automatinėmis priemonėmis, tai vat mes matome su, reiškia, su šito įrankiu vat padarytas turinys yra. Toliau puslapio numeracija yra uždėta. Na ir va, kaip viskas daroma. Tai pirmiausia, tema yra užduotis, tai nukopijuojate užduotį ir parašo Time New Roman 12 šrifto užduotis. Turėtų būti Time New Roman 12 ir dar, jeigu tai yra daugiau teksto, tai padarome, kad tarpai tarp eilučių būtų pusantro intervalo. Toliau, žodinis užduoties sprendimas, tai prašome, kaip spręsta uždavinį, tai reiškia, aprašome jį. Toliau grafinis užduoties sprendimas, taip pat reiškia paveiksliukas įdedamas, arba nuotrauka gali būti, scheminis užduoties pavaizdavimas, kaip spręstote programa, vartotojas, įvedami metai, turi vartotojas įves metus, toliau ar reiškia programa atrenka, ar tinkamas amžius įeiti į kavinę, restoraną, ar netinkamas. Va, tokie schemutė, reiškia, tokie mes programą. Na, ir pati programa, kaip yra padaryta, tai naudojama biblioteka, jūs autorystę pasirašot savo vardą klasė ir vardas pavardė klasė. Programos užduotis yra
parašyta. Na ir pati programa yra parašyta, tai su kintamaisiais, su viskuo parašyta. Dabar kaip ta programa yra, ar tai interneto, ar tai kode blokas, irgi įdedate tą lapą, langą. Na ir ką ta programa rodo, kad reiškia, jeigu įvedus skaičius, bet kokius, reiškia įvedus skaičius, kad jinai turi pranešimus rodyti pagal rezultatą. Nu va, matote, kokie yra darbelis. Tai čia vieno tokio, kur su metais įvesti ir vienas kintamasis yra. Dabar pažiūrėkime, kaip yra su sąlygos sakinu, kuris yra vieno vartotojo vardo reikia žinoti. Viskas yra tas pats, aprašyta, turinys yra padarytas. Nu, čia dar ne iki galo mes nepadarėme, klasėje darėme, tai dabar kartu ir parodysiu, tai sakykime, reiškia, turi būti, sakykime, dabar parengite programą, tai būtų antraštė, toliau, čia užduotis, tai yra, atsiprašau, čia užduotis, va šitą darome, su antraštė vienas, tos užduoties sprendimo tekstas antraštė vienas, toliau grafinis pavaizdavimas vėl antraštė vienas, čia padarom taiminių roman 12, kad būtų ir tarpai tarp eilučių pusantro intervalo, toliau schematinis užduoties ir jis būtų gerai, kad jis būtų kitam puslapį per lūžius, nainame per lūžius, va. Ir mes, mūsų dingo schematinis užduoties, tai tiesiog tada taip nueisim. Reiškia, ir matome schemą. Schemą mes pamatome, toliau mes galime čia irgi lūžį padaryti kitam puslapį, tai būtų... Dingsta, reiškia, tai nukeliaukime kitą puslapį su programos kodu. Tai būtų programos kodas, irgi padarome, kad programos kodas būtų irgi su antraštė vienas. Ir čia mes kodą pamatom, čia irgi tas pats, tai va čia naudojame string, atkreipkime dėmesį, kad string panaudota ir string kintamasis, jeigu įvedame tekstinį kažkokį tikrinimą vardo, ten kažkokie notai, ir va tai padaro, atkreipiu dėmesį, kad nelietuviškai rašome, tai mes kodė blokė, lietuviškai mes nerašome, nes tada kaip per programos langą, kaip kopiliuojame, tai tada meta hieroglifus. Tai reikia nustatyti, kad lietuviškai rodytų. Nu, dabar tokiu, kai sako, momente, kad mes dabar kol kas nepraėjom to programos nustatymo lietuviškai. Tai programos langas, kur va čia turime, tai vėlgi irgi H1 nustatom, arba antraštė vienas. Antraštė vienas, programų atsakymų langai taip pat yra priskirti. Na ir va, visa programa kaip ir yra, tai ypatingai tas kodas vat, matomas, ne? Ir dabar galim pasižiūrėti, kaip tą turinį padaryti. Tai turinį dedam žymeklį, nueiname į nuorodos, nueiname į turinį, pasirenkam kokį nori turinį ir mes turime turinį. Va, automatinis priemonės, o to prieš tai, kur tą rašytą galim ištrinti. Tai va, turime... užduotį padarytą su string tipu. Dabar žiūrėkime dar vieną tokį bendresnį tokį darbą, kuris gali būti padėti visiems, tai yra, kai keli žmonės vartotojai yra čia su dujomis, mergaitės, reiškia, naudojo dujas. Užduoties sąlyga būtų tokia, kad parenkite programą, kuri tikrintų, kiek sunaudojo dujų Rasa ir atskirai Rita ir parodytų, kuri daugiau sunaudojo dujų per N laikotarpį. Užduoties sprendimo prašymas programa paprašo, kad įvestų duomenis atskirai Rasa, atskirai Ritai per laikotarpį irgi kintamasis išvadytas kintamasis N ir B Ritai ir Rasai. Nu, kadangi mums nurodė N nurodyti kintamąjį per laikotarpį, mes čia N panaudojame.
įvestus duomenys programa suskaičiuoja, palygina ir praneša, kuri mergina dujų sunaudojo daugiau. Tai grafinis užduoties sprendimo pavaizdavimas arba tiesiog iliustracija. Na, schema užduoties, tai programų dujų sunaudojimas, įvesti vartotojų duomenys, čia bus daugiau kintamų aišku, bet čia pradiniai tokie duomenys, programa skaičiuoja ir lygina duomenys, programa praneša apie daugiausiai sunaudotojų dujų vartotoją arba lygus. Na, programos langas kode blokė, kurią programa buvo padaryta, programos kodas. Tai vėlgi biblioteka yra aprašymas, kas ką darė ir užduotis parašyta, ir pati programa yra išvardyta jau su visais kintamaisiais ABC, ABN, CD, tai vedimui naudojama A, B ir N, ir paskui sudauginamos reiškia dienos iš sunaudotos reiškia energijos, kurias vartotojas įveda. Ir gaunasi kintamasis C kaip rezultatas, tas pas su D yra, tai C yra rasai naudojimas, D ritai naudojimas ir paskui lyginama rasos, kad rasa daugiau, jeigu ne, tai ritos lyginama su rasos daugiau, jeigu ne, tada abidvi vienodai. Tai programa tai vat, rodo, kaip dirba. Langai, visi variantai prabėgti, kada rasa daugiau sunaudoja, kada rita daugiau sunaudoja ir kada abidvi lygiai sunaudoja. Taip, manau, kad iš to, ką viską parodžiau ir kaip tas darbas turėtų atrodyti, jūs viską supratote. Ačiū, kad žiūrėjote.